Kaip vertinant iš viso situaciją koronaviruso ir visą šitą bumą Lietuvoje? Man atrodo, pradžia buvo labai baisi iš tikrųjų, nes ir visokie reportažai ir taip toliau, bet po to žmonės, manau, apsiramino šiek tiek. Tai jums asmeniškai koronavirusas problemų nesukėlė ir kasdienybės nesutrikdė. Kaip gyvenote, taip ir gyvenate toliau? Tarkim, dabar kol kas taip. Jau bijau kur išeiti ir daugiausia sėdžiu namie. Ne, niekur neišeinu. Nu, yra biški gal ir per daug išpūstas. Per daug net internetį pridėta, ten ne visokių nesąmonių apie tos koronavirusus ten. Kai skaitau, aš ten net man kartais būna žiauru skaityti. Tai viruso nebijote ir gyvenimas kaip nuo to ir nepasikeitė? Niekiek nebijo to viruso. Kas bus, tas bus. Arba paims, arba nepaims manęs tą virusas ir viskas. Aš esu pensininkė ir kad jis gali pasikeisti. Nu, pakol kas ne. Žinokit, iš tikrųjų tai yra, manau, mano nuomonė tai yra isterika. Tai yra eilinė isterika. Tai yra pinigų plovimas. Per didelė panika šiam reikalui ir per daug skiriama tiek kaukiam, tiek maistui. Bet pastebėjau, kad paskutiniam dienom tai jau lentynos pilnos. Gal imatės kokiu nors apsaugos priemonių, kad kažkaip apsisaugot? Rankytis, nuvaikysis, rankytis, ausytis, nusytė. Turi būti grįžtant iš laukų, nuplaut rankas. Rankas kiekvieną dieną šiaip launu, žinokit, grįždamas namo. Ir, nu, tikrai kažko specifinio nesėmė tikrai. Ne, mes šeimoje tik tai muilu ir ta prasme rankas plaunam dažnai, bet dažnai plaujam ir iki šio viruso. Taip, naudoju muilą, taip toliau visokius šitos skyščius, kurias galima naudoti, desinfekciją, alkoholinę, kur skytis yra dar. O kalbant apie tas išpirktas kaukės ir dezinfekcinis skystį? Nesąmonė, nesąmonė. Kaukės reikalingos tik tai sergantim, kas serga.